Žmonės mane vadina žodžio žmogum, nes aš visada laikausi žodžio ir ką pasakau, tą padarau. Jeigu sakau, kad bus įspūdingas pasirodymas, jis ir bus įspūdingas. O ką Matas gali padaryti dėl jūsų? Jisai gali tik šnekėti apie nokautus ir niekada jų nematyti ir niekada jų nepadaryti. Jis su savo tom silpnom rankom šneka apie boksą, bet net nesupranta, ką tai reiškia. O aš jums, jūsų komandai, prašau, tau ir tavo treneriui, kad pasirūpintumėte dviem baltais rankšlošiais, nes vieną galite iš išgąsčio pamesti, kad pamatę mano užtaisytą strėlę, spėtumėte išmesti kai teisėjui, kad jis nutrauktų kovą, kad nebūtų per vėlų. I'll wear your granddad's clothes, I look incredible, I'm in this big ass coat, from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes, I look incredible, come on, man. I'm in this big ass coat, from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket, I'm hunting, looking for a come up, this is fucking awesome. Tuk-tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.